Taigi diena numeris 2. Išlipome iš kelto, keltas atplaukė apie 9 ryto. Kelte papusryčiavom vėlgi DFDS labai skaniai. Ir viskas. Ir važiavom link Oslo. Aš atidirbau 4 valandas. Buvo labai įdomu užvažiuoti į aikštelę Halmstade, kur mūsų vairuotojai skandinavai persikabinėja. Tikrai vairuotojai kelia problemą čatuose. Man asmeniškai rašo, kad neturi kur patogiai persikabinti. Trūksta tualetų, trūksta dušų, nėra vietos. Labai norėjom užvažiuoti į Helsingborgą, bet važiavom pagal Flythendo maršrutą, tai važiuodami atgal nuvažiuosim. Ten sakė, yra truputį didesnių problemų. Irgi dėl trūkumo kaip čia infrastruktūros, tai tikrai bus labai įdomu pamatyti. Sutikom Poznanės parko skandinavišką porą, vyrą ir žmoną. Vyras dirba 3 metus, žmona tik tai savaitę, pirmas reisas. Paėmėm interviu, tai galėsite paklausyti. Aš pravažiavau 4 valandas, nuvažiavau 200, ten apie 70 km. Kelias buvo visai nesunkus, apie 150 km nacionalkėm ir paskui kiek virš 100 km švediško E6 autobanu. Tai ir toliau man prasidėjo susirinkimai. Aš dalyvavau susirinkimuose darbe. Sergejus padarė labai skaniai valgyti. Irgi video tikiuosi parodysim. Ir viskas, atvažiavom į Svinesundę, muitinė, kiek čia vakaro yra 8 vakaro. Ir stosime miegoti čia už 2 km po muitinės. Muitinė čia per pusę valandos, manau, kad susisuksim. Va, ir tokia, sakyčiau, gan paprasta diena. Truputį va čia va sėdiniai numigau kokias 1 valandą. Tai, sakau, šiandien nieko įspūdingo. Atvažiavom ir viskas. Kas bus įdomu, šiandien pirmas iki miegosiu Vilkike. Ir rytoj turėsime iškrovimą ir ketvirtadienį turėsim pakrovimą. Tai grubiai tariant, rytoj turėsim visą laisvą dieną. Kas labai faina, kad jau pradėjo pastebėti mane vairuotojai ir kelia rankas, mirksi šviesom atvažiuodami iš priekio, tai reiškia esame matomi, reiškia esame sekami, įdomu. Ir jau komentaruose mačiau Viberį grupiai, kad direktorius vairuoja, bet nepakėlė rankos. Ne todėl, kad nenoriu pakelti, bet tikrai esu susikaupęs 2 rankom vairuoju, į šalis labai nesidairau, nėra kada, tai tikiuosi, kad vairuotojai nepyks. Bet jau tikrai linksma, faina, kad pastebiu. Sergejui labai daug vairuotojų iš tikrųjų skambina ir klausinėja, kaip čia, ką čia ir taip toliau. Tai manau, kuo toliau, tuo bus linksmiau.